Ačiū. O. Aš čia džiaugiuosi, aš esu iš Plungės, Žemaitijos. Aš taip norėjau sušokti, sakau, Dieve, tu esi pats geriausias. Ne, aš atėjai pats drūviausias žmogus, kuris su nagas, kaip sakoma, priešinausi Dievui. Bet ačiū Dievas, geras, galingas, mylintis. Jis atėjo su švelnumu į mano gyvenimą. Tokia jėga, kad priminė, kad po dušą nuplovė. Ir priminė tokius žodžius, kurias aš prisiminsiu. Kad dovana su dovana ir ne taip, kaip su Adomo kritimu. Nes vis laiką gazdindavo, kad aš vis laiką krėsiu, krentu į nuodėmę, į tamsą. Nes vienas atėdavo, šitai jūsų tau generolai kai krenta, kada sugrįžau, nes buvo kažkada įsižadėjęs Jėzaus. Bet Jėzus niekada neįsižadėjo manęs. Aš man tai šokiruoju likščiol. Ir Andriu Vomok, kur aš iš karto nepuoliau, prištaravau, priešinausi. Bet Dievo dvasia sako, išklausyk mintį. Išklausyk, aš tave išgelbėjau. Aš tave ištaisiau. Ir toliau taisysiu. Kokia be būtų tamsa, Dievas yra geras, nes čia išeiti. Aš norėjau jau ir vakar, ir vakar. Dieve, aš noriu išeiti ir pasakyti, tu esi pats geriausias Dievas, kuri neįsižadėjo monis, manęs neįsižadėjai. Ir tu priminėjai, kad su dovana yra kitaip. Aš visada šalia, kada tu krisi, aš tai priminsiu. Tu visada sugrįžti gali. Ir dėl to piktasis nebeturi galius mano gyvenime, kad aš turiu dvasę, kuri nesikeičia, aš turiu atgimusi dvasę, nes aš kažkada buvau suabejojęs ir pasitraukiau, nes velnės pasakė, tu nieko negali. Tavo broliai šitai skiriasi, generolai. Ateina skirybos, kažkada jie buvo mano didžiausi pasidžiavimas, kaip sugrįžau. Velnės pradėjo rodyti, štai, tas kremta, jie neišlaiko žodžio iki galo. Tada Dievė sakau, kas aš toks, kad išlaikyčiau. Bet ačiū Dievui, kad atėjo tu tik į laiptelį, kurio aš jau nebegaliu kontroliuoti. Ir sakau, Dieve, tai yra tavo rūpestis, kad mes esam tavo vaikai, tu išlaikai mus. Mums gydai. Aš esu laimingas žmogus, nes atėti čia ir išeiti, kaip sako Dievo dvasia, ta šventė nesibaigs, Vygantai, kada tu išvažiuosi į tą kasdienį gyvenimą, neįsigask, aš vis laik būsiu su tavimi. Aš savo žodyje, mano žodis yra dvasia ir tavo dvasia, tu maitinsis ir tavo siela bus atgaivinta, atstatyta. Tai, kad tu negalėjai pasiekti pergalės, kurį tu svajoji, pasieksi ir dabar jau esi pasiekęs. O ta pergalė yra tik arti. Atrodo, aš tik iškujau už daugelių šviesmečių. Ir vienam užbaigdams, kada aš svajojau, žiūrėdamas į žvaigždę, čia prieš keletą metų, žiūrėdamas į žvaigždės, Dievas sako, žinai, kiek jie metų? Sakau, daug. Tavo amžius pranoks jų, tų žvaigždžių amžių. Aš galvoju, kad tie svajonė tokia, žinai, kaip tas asiliukas svajoja, žinai. Ir Dievas prisijungė prie to svajotojo. Sako, tavo amžius pranoks šitų žvaigždžių amžių. Ačiū.